Tęsime muzikos pamokų ciklą Operos žanras. Vytautas Klova, opera Pilėnai, Udrio daina. Švenčiamos Eglės ir Danylos sužieduotuvės. Pilėnų gyventojų prašomas šauniausias karys Udrys dainuoja gražią lyrinę dainą apie žirgą, ryžtą kovoti dėl tėvinės laisvę, ištikimybę. Udriui pritarė puotaujančiųjų choras. Paklausykime Udrio dainos ir atsakykime į klausimus. Ar yra skirtingų dalių? Ar dainos pabaigoje choras solistui pritarė taip pat kaip ir pradžioje, kurioje vietoje muzika skamba ryžtingiausiai ir kodėl?